Paprastasis karpis – karpis, paprastasis sazanas. Karpžuvių žuvis, priklausanti karpinių šeimai. Laukiniai karpiai vadinami sazanais. Lietuvoje introdukuota žuvų rūšis. Natūraliame paplitimo areale gyvenančios laukinės paprastojo karpio populiacijos dažnai traktuojamos kaip pažeidžiamos ir netoli išnykimo ribos. Kaip pavyzdžiui, natūrali ciprinus cerpio porūšio Dunojaus upės populiacija. Bet įvairios išvestos jų naminės veislės už natūralaus arealo ribų nuo seno augintos tvenkiniuose. Paleistos ar ištrūkę į laisvę yra įrašytos pačių žalingiausių pasaulio invazinių gyvūnų ir augalų rūšių šimtuke. Bet Lietuvoje karpio invaziniu negalima vadinti, nes tai nėra savaime plintanti žuvų rūšis. Pagal kilmę apie 83% žuvų rūšių, gyvenančių šalies vidaus vandenyse, yra vietinės kilmės ir apie 17% jų svetimžemės rūšys. Vietinė ichtiofauna susiformavo po ledyninių laikotarpių, todėl yra jauna ir palyginti negausi rūšimis. Introdukuotų rūšių atsiradimas siejama su žmogaus ūkinės veiklos plėtra. Lietuvoje per visą laikotarpį bandyta introdukuoti 21 žuvų rūšį. Dažniausiai įvežtinės rūšys nesugebėdavo prisitaikyti prie naujų sąlygų ir, nustojus jas veisti, vėliau išnykdavo. Karpis dėl žemos vandens temperatūros negali subrandinti lytinių produktų ir išneršti, kai kuriais atvejais išneršia, bet mailių žūsta žiemos laikotarpiu. Karpis tai ne tik svarbus akvakultūros objektas, tačiau reikšmingas ir mėgėjų žvejybai, ypač stambių ar rekordinių žuvų gaudymui principų pagavai – paleidai. Karpiai Lietuvoje pradėti auginti 17-18 amžiuje. Vėliau buvo įrengiami karpių auginimo tvenkinių ūkiai, daugiausia Vilniaus krašte ir Žemaitijoje – Verkių, Trakų Vokės, Vasaknų, Bajorėlių Šilo Pavėžupio, Kurtuvėnų dvaruose. Vienas žinomiausių karpių augintojų buvo grafas Steponas Pliateris Ziberkas. Tarpukarių karpių mailius, siekiant pagerintų jų veislių savybės imta vežti iš vakarų Europos šalių, daugiausia iš Čekijos ir Vokietijos, po antrojojo pasaulinio karo iš Rusijos, išvesta daug karpių veislių. Paplitimas. Savaime paplitę juodosios, Azovo, Kaspijos, Aralo jūrų upių baseinuose, Balchašo ežere, Amūro upės baseine. Gyvenama aplinka. Suaugę karpiai laikosi šiltesniuose, giliuose, lietai tekančiuose gėluose vandenyse, tai dažniausiai lygumų upėse, dideliuose, gausia vandens augalyje apaugusiuose ežeruose. Gyvenimo būdas. Patelės pradeda neršti sulaukusios tai erjotų 4 metų. Neršia 18-20 laipsnių temperatūros vandenyje gegužės birželio mėnesiais. Jeigu pavasaris vėluoja, jaunikliai pirmais metais nedaug užauga. Jaunikliai minta zooplanktonu, paaugę, bentosu, suaugę, vandens augalyje mėgsta raustis dugne ieškodamas vabzdžių, vėžiagyvių, įskaitant zooplanktono, smulkių vėžiagyvių, moliuskų, kirmėlių. Žiemą vandens telkiniui apsitraukus ledu, karpiai tampa apsnūdę, nevikrus, aktyviai nesimaitina. Apibūdinimas. Kūnas 1,5 metro, svoris iki 20-50 kg. Kūnas storas, mėsingas. Nugara tamsi, šonai pilki, gelsvi, žalsvi arba melsvi. Turi 2 poras ūsų. Pagal žvynų išsidėstymą skirstomi į veidrodinius, žvynuotuosius ir plikuosius. Išgyvena iki 30 metų amžiaus, o didžiausias užregistruotas amžius. 38 metai.
patinai gyvena ilgiau už pateles. Karpių auginimas Lietuvoje. Ši svetimvandenė žuvis Lietuvos vandenyse įveista apie 17 amžių, išvesta kelios dešimtys veislių, kurios skiriasi kūno forma, žvynų danga, spalva, veisiami tvenkiniuose, žuvininkystės ūkiuose. Labai dažna verslinė žuvis, tvenkiniuose šeriami gyvulinės ir augalinės kilmės pašarais. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.